Labas rytas norintiems praleisti šeštadienį kartu. Su jumis laida Grilio skanėstai, kurioje šiandieną prie vieno stalo susadinsime tuos, kurie mėgsta mėsą ir tuos, kurie ne. Aš jums pažadu skanų pusvalandį. Taigi, kaitinam grilių ir pradėsime. Gaminsime du patiekalus. Vienas mūsų mėsos mylėtojams, tai vištienos peteliai, o antras mūsų vegetarams, ne mėgstantiems mėsos, su elementariais produktais ir nuostabiu, paprastu, gaiviu padažu. Pažadu jums skanų rytą. Taigi, pirmasis mūsų patiekalas – vištienos tulpelės, kurios yra nuostabios tuom, kad jų nereikia išpjaustyti ir jos kuo puikiausiai įsigeria prieskonius ir jos puikiausiai tinka taupantiems laiką, nes jos kepa labai greitai. Mums reikės virti burokėliai, sultenį, čilis, vištienos peteliai, tulpelės, citrina, sūdyti riešutai, ožkos sūris, medus, kaip visada, šlakelis alyvuogių aliejaus, druska, pipirai. Taigi, pradėsime nuo mūsų tulpelių, kaip ir minėjau, greitai ir skaniai. Imame mūsų tulpeles, dedame į dubinį, kuriame mes jas pamarinuosime. Truputis medaus. Truputis citrino žievelės ir citrino sulčių. Žievelę pakaposime šį kartą. Stenkimės nupjauti labai plonai, nes baltoji dalis yra labai karti, mes jos nenorime. Taigi truputėlį, ne per daug. Keletas citrino žievelių. Smulkiai susikapuojame, tam, kad duotų didesnį aromatą. Susikapuojame. Dedame ant vištienos. Pusės citrino sulčių. Spaudžiame per pirštus, kad kauliukai nesukristų į vištieną. Fantastika. Tuomet, ką mes darome? Pipirai. Druska. Jeigu turite, būtų nuostabu truputį šviežio čiobrelio, tai ką mes turime pas save vazonėlį. Čiobrelis ir citrina labai puikus derinys, labai daug aromato, labai daug skonio. Susikapuojame, dedame į vištieną, šlakelis alyvuogių aliejaus. Ir šitas patiekalas bus truputį aitrokas, taigi naudosime raudoną čili pipirą. Pipirą naudosime be sėklų, nes nenorime, kad būtų per daug aitru, galbūt ir mažieji norės pasidalinti šio patiekalo su mumis. Taigi sėklutės įsiemam, naudosime tik tai trečdalį arba antrąją dalį pipirų, smulkiai susipjaustome, po pradžių juostelės, dar virtuvės terminais prancūziškai vadinamas žiliensai, susipjaustome ir dedame į mūsų vištieną, viską gerai išmaišome. Kvapas nuostabus, aromatas nuo citrino žievelės, sultis, medus, viskas tinka. Ir tas aitrumas ir čiobrelis, fantastika. Viską gerai išmaišome. Nepamirškite vieną dalyką. Dirbant su aitreja paprika arba čili pipiru, nedarykite taip, nes pasiekmes patys žinot, būtinai nusiplaukite rankas prieš ką verpštant nosį. Taigi, grilius įkaitės, kaip visada. Nuo 7 iki 10 minučių dedame ant įkaitusio grilio. Taigi, kol vištiena mūsų keps, mes pasiruošime nuostabų garnyrą prie jos. Burokėlių salotas su ožkos sūriu. Fantastiškai tinka prie šito patiekalo. Imame mūsų lėkštę, mūsų burokėliai. Susipjaustinam burokėlius skiltelėmis. Dedame į lėkštę. Turite pirštines, galite jas naudoti, nes pasiekmes visi puikiai žinome, sunkiai nuplaunamas rankos.
Jeigu virtumėm burokėlius namie ir tiesiog juos nuvalę įdėtumėm į lėkštutę ir išbėgtų natūralios jos sultis, galima supilti netgi jas. Bet kadangi čia realu, kad yra tik tai nustovėjęs vanduo, mes jų nenaudosim. Bet šiaip labai geras patarimas naudoti burokėlių sultis. Taigi, burokėliai mūsų supjaustyti. Ką mes darysime dabar? Pakaposime mūsų riešutus, kas duos mums traškumą mūsų salotose, nes viskas labai kaip ir minkšta. Tiek burokėlis virtas, tiek ir ožkos sūris. Tekstūros tikrai norisi, kad truputį traškėtų kažkas tarp dantų. Pasikapojame riešutus, ne per smulkiai. Beriame mūsų burokėlių. Dar truputį. Taigi, riešutų priklauso nuo jūsų, kaip mėgstate, aš mėgstu daug. Riešutus rekomenduočiau naudoti sūdytus. Realiai patys geriausi, nes duoda sūrumo ir, kaip ir minėjau, jeigu jie dar pakepinti, turėtumėt laiką pakepinti, iš vis būtų fantastika, jie būtų dar skanesni, bet mes šiuo metu neturime kaip kepinti, nes viskas tiesiog nukristų į anglis. Taigi, tiesiog mes juos pakapojame ir gavime mūsų salotų. Taigi, stebime mūsų vištieną. Pasižiūrim, kaip jinai kepa. Fantastika. Nepamirškime, kadangi mūsų peteliai, tulpelės yra su oda, be abejo, ne per karštas grilius, kad nepradėtų degti oda. Mes norim juos auksinės, traškios ir skanios. Taigi viena pusė, aš matau, jau apkepusi. Verčiame kitą pusę. Šituo marinatu be abejo vištieną galite pasimarinuoti dieną ar dvi dienas prieš kepimą. Šiaip rekomenduojama. Tada skonio bus dar daugiau. Taigi, pabaigsime mūsų salotas. Burokėliai vietoje, riešutai vietoje. Šakelis medaus, kad duotų dar truputį saldumo. Šakelis medaus. Nepamirškime, kad ožkos sūris yra sūrus sūris. Galite naudoti mėlyną pelėsinį sūrį, jeigu norite, bet aš sakyčiau, jis truputį per aitrus ir permuštų burokėlio skonio. Taigi rinkimės visą laiką truputį švelnesnį sūrį. Aš renkuosi be pelėsio šį kartą ožkos sūrį. Jis yra jaunesnis, mažiau brandintas ir mažiau sūresnis. Taigi, tiesiog palaužime sūrį. Mėgstate sūrį, dedate daug, mėgstate mažiau, dedate mažiau, aš mėgstu daug. Duoda tos kreminės tekstūras, kuri labai faina, kai tu valgai į tą burokėlį, į kietokas, riešutai, į sūris, fantastika. Taigi dedame čia. Šlakelis citrinos sulčių, kad pakelti skonį. Druska pipirai. Beje, pasakysiu vieną dalyką, kad ožkos sūris labai labai mėgsta juodąjį pipirą, tada jis ir atsiveria savo tikruoju skoniu. Į kitą kartą, jeigu turite namį ožkos sūrą, tiesiog padegustavimui, pabandymui rekomenduoju, užsiberkite gerą žiupsnį tokį juodųjį pipirų ir paragaukite tą sūrį. Rezultatas garantuotas tikrai geras. Truputį druskos, ne per daug, nepamirškime, kad sūris yra sūrokas. Ir truputį sultenės. Neturite sultenės, nieko baisaus, galite palikti tiesiog taip, kaip yra. Mes norim biškelį to tokio kartumo nuo sultenės. Jeigu turite gražgarstę, galite naudoti gražgarstę ar bet kokią kitą salotą. Taigi, dedame į salotas. Ir mūsų salotas kaip ir paruoštos. Žiūrime mūsų vištieną. Vištiena kaip ir jau baigė iškepti, matome visa pabalo. Realu, kad kepimo dar trūksta tikrai, bet aš matau iš akies, jeigu būtų taip, kad jūs savim abejojat ar ką, nebijokit, tiesiog imkite vištieną, peilį, tiesiog įpjaukite, manau, mes visi to pratę, matome dar truputį trūksta kepimo, aš sakyčiau apie 2 minutes, gražu raudono nuo burokėlio, ekstra skonės į vištieną. Taigi, 2 minutės ir galime potauti. Taigi, mūsų vištiena baigia iškepti, pasižiūrėsime.
fantastika. Garantuoju, kad tikrai iškepusi. Kaip ir matome, mėsa tiesiog plyšta nuo kaulo. Tai rodo mums tobulą kepimo rezultatus. Taigi. Čilis, citrina, viskas ten gerai. Važiuojam.